gal nuo nemalonaus klausimo pradėsiu. Mums taip susidarė su Čeponiu įspūdis, kad jūsų komanda nelabai šiandieną buvo suinteresuota žaisti krepšinį. Kaip jums? Pirmiausiai, tai noriu pasveikinti varžovus su pergale ir prisimti jūsų atsakomybę. Nežaidėm gerų rungtynių, nežaidėm gerų rungtynių su Skycopu, nežaidėm paskutintų gerų 5 minučių rungtynėse su Neptūnu, nuo to ir prasidėjo. Ir mes dabar, žiūrint į tas rungtynės nuo Neptūno 5 minutės, ir sakau, tos 2 pilnos rungtynės, netokią energiją nešam komandoje, netokį atsidavimą aikštelį, netokį tarpusavio supratimą ir sakau, čia labai lengva yra prisimti tą atsakomybę, nekaltinant ir nebaksnojant į žaidėjus. Esmė yra kažkur tai neišsireikalavau, neįrodžiau, nepaaiškinau svarbos ketvirto rato, ateinant į atkrintamąsias, į kurias dar reikia papulti, kurias dar reikia užsitikrinti kažkokią vietą. Tai sakau, tai dėl to labai gaila, atsiprašau žiūrovų, tikrai nenuvertinant Šiaulių, jie žaidė gerai, šiandien žaidė laisvai, kas metė tie pataikė, žaidė su puikia energija, bet aš manau, mes turėtumėm namie taip žaisti ir mes gavom labai gerą pamoką ir pavyzdį iš jaunos komandos, kaip žaisti su energija, kad ir gaunasi, nesigauna ar ten polimas ar gynyba, tiesiog jeigu yra kamuolys rieda, Šiaulių 2 žaidėjai ant jo krenta. Deja, pas mus gal vienetai tokių žaidėjų buvo. Ir sakau, o čia mūsų problema. Gal žaidėjai jau susitaikė su to, kad na, užtenka 5 vietos? Na, jeigu jūs pasakysit, kad mes jau 5 tikrai po 4 rato, aš tada tą įtarinėsiu, bet aš nelabai matau su tokiu žaidimu, kaip tą išsaugot 5 vietą. Jeigu mes taip žaidžiam, tai mes neverti būti 5. Mes čia spankstam apie 4, apie kokį 4 čia gali spankt. Su tokiu žaidimu čia dabar turi pradėti žiūrėti kitų rezultatus iš apačios, kad nelaimėtų tie, kas yra po mumis 6, 7, tai čia nereikia šiek tiek tų galvų žiūrėti ir galvoti, kad geras esi. Ką galvojate apie Jansi Geitsą, jau aiškiai parodėt antrojų rungtynių dalykai, neleidot jo į aikštelę? Tai nebuvo kažkokia tai bausmė Jansiui. Prie tokio žaidimo, kokį Šiauliai žaidė, mums buvo sunku išnaudoti. Ir supraskim vieną, jisai yra polime stiprus žaidėjas baudos aikštelį. Mes įmetam taškų, mes įmetam ir per 2 kėlinius virš 40, mes ir baigėm beveik 100 metę taškų. Tai aš neturiu problemos dėl to polimo, mes susikūrėm ir tų metimų ir tų greitų atakų. Gynyba buvo problema, tai mes ieškojom kitų variantų, kadangi Skučius gavo traumą pirmoj pusėje, mes bandėm ir Lekūną 5, nu ieškojom variantų, ką daryti, nes tai, kokia yra mūsų pagrindinė gynyba, jinai neveikė. Planas B irgi neveikė, turėjom ieškoti 3 variantų. Bet skužiai problemos yra su nugara, taip. Ten rimta? Nežinau, tikrai nepasakysiu, jis gavo smūgį nugarą, surakino nugarą, o padarys tyrimus turbūt rytoj ir pirmadienį ir žinosim, bet spėliuoti nesiryšiu. 2 pralaimėjimai žėlės ir Skycop, ir Šiauliam. 3 pralaimėjimai. Na, du kalbu apie tuos, kur, sakykime, kur nustebino. Tai reiškia, kad komanda yra šiokioje tokioje duobėje. Galvojat kažką keisti, kažkokių veiksmų imtis? Aš nemanau, kad nustebino žiūrint į žaidimą. Jeigu į turnyrinės lentelės vietą gali sakyti, kad nustebino į žaidimą žiūrint, aš nemanau, kad mes verti buvom ar su Skycop, ar tuo labiau šiandien pergalės. Mes turbūt vertesni buvom su Neptūnu rungtynėse pergalės, nes mes kovojom 35 minutės lygiai. Būtent. Ir pirmaudami ten ir užstrigom paskutintas 5 minutės, bet dabar tos 2 rungtynės mes nenešim to, kaip pasakyti, to lyderio etiketės prieš tos komandas, mes tiesiog kažkaip bandėm. Tai, o daryti taip, mes privalom daryti, tai čia mūsų darbas yra ir darysim, bandysim išspausti maksimum, ką galim per tas kelias dienas iki rungtynių su Juventus ir taip toliau. Tai čia tikrai neiškelsim baltos vėliavos dabar, kad šiuo momentu yra tokia mūsų forma, toks žaidimas, tokia gynyba ir kad mes su tuo sutinkam, mes bandysim ieškoti būdų. Tai treneriai pačios rezultatyviausios sezono rungtynės, toks Šiaulių pasiekimas šiandien ir 6 pergalė, kaip jūs vertinate tai, ką matėt šiandieną? Man patiko, kad vyrai turi ambicijų, nes mes, kai pralaimėjome Žalgiriui, 110 taškų įmetė ir sako, o, tai čia triuškina, 110 taškų įmetė,
tai jie tokie užsivedę, kad jeigu gerai einasi, tai ir patiems reikia nesustoti ir aš žiūrėsiu, kad jie įmetė daugiau, jeigu kartais praleidžia ir ta mano filosofija, dar kažkas tai buvo patvirtinta, kad reikia žaisti atakuojantį gražų krepšinį žmonėm ir padės ir Fortuna ir visi kiti, kas linki gero. Tai, kad iškovojo šeštą pergalę, tuo pačiu reiškia, kad dar yra teorinių galimybių ir apie atkrintamąsias pagalvoti. Čia gal kaip Žalgiris Eurolygoj, kai jau nieks netikėjo, gal įmanoma? Jo, geras pavyzdys, Žalgiris tikrai labai, aš sakiau, kad net ne krepšinių garbė, kada Žalgiris laimėjo prieš Realą, rašiau į Facebooką komentaruose, bet čia yra Lietuvos sportui garbė, todėl, kad beviltiška rodo situacija, o vis tiek visi stebi, nemenkinant kitų sporto šakų, bet visi stebė čia patekimas, tas toks jau azartas visiems. Tikrai buvo įdomu ir malonu, kad taip atsitiko, kad mes antrį metą iš eilės ir žaidžiame aštuntukę. Tai... Tai imsit pavyzdį? Imsim pavyzdį ir imam. Paprasčiausiai mums labai apmaudu buvo, kai pralaimėjome Dzūkijai namuose. Tai šiek tiek, nu... Gal nuotaika nukrito, dar kažkas, bet kiekviena lazda turi du galus. Nukrito nuotaika, nukrito ir įtampa. Lygtai atrodo, kad nebėra nieko ką pasiekti, tai tada žaidžia gerai kitaip. Panašiai Žalgiriui gavosi, kad nėra kur trauktis. Žaidžia gražesnį krepšinį, geresnį. Mhm. Kristupas Žemaitį šiandieną pakartojo karjeros rezultatyvumo rekordą. Kas tai lėmė? Gera nuotaika, geras nusiteikimas. Gerai įsijungęs, tik dėl, sakysim, nepilnavertiškai taip kažkokių, tai vat gynyboje klaidų atsirando, kaip Setas Alenas yra ir tokia maloni, sveika konkurencija, nes aš kartais leidžiu jas ir abu žais, taip kad čia neužima vienas kito vietos, neturi priešiškumo turėti ir gerai nuotaikai, jie turi žaisti, gerodikit, ką galit, tiesiog konkuruojant. Alenas turi labai daug gerų savybių, kaip tą kamuolį paduoti, kaip valdyti, taip kad galima iš jo mokyti. Labai anksti iš varžovų, jo pirmoje rungtynių dalyje iškrito Žygimantas Skučas ir Jansi Geitsas. Geitsas dėl to, kad treneris nebeleido žaisti, Skučas dėl traumos. Ar tai palengvino jūsų užduotis, ar kaip tik sujaukė pasiruošimo? Pasunkino. Jeigu atvirai daugiau mes nežaisim su pieno žvaigždėm, tai vis tiek Geitsas yra didelis žmogus, bet jis yra sunkus ir mūsų metikam, arba sakysim, jo žmogaus, kurį jis dengia užtvaros, ar kamuliui, ar metikui užtvaros, jos palengvina, tada, kai jis taip aktyviai nepasitenks, kaip išėjo jie mažesnė sudėtimų, Lekūnas arba Šulskis, jie ten keičiasi ir taip toliau, jau reikia mąstyti daugiau, reikia daugiau kurti improvizacinį žaidimą žaisti, todėl, kad reikia paskaityti, viskas pasikeitė, čia nederinys, tai mums šiek tiek dar sunkiau buvo, kad jų neliko.